Linkėjimai iš Kauno. Šis Lietuvos miestas didžiuojasi jam suteiktų Europos paveldo ženklų, o vos prieš metus tapo UNESCO pasaulio paveldo sąrašo dalimi. Todėl mums Europos paveldo dienos dar ypatingesnės. Mes žinome, kad paveldas kalba tada, kai jį atveriame, pažįstame ir suprantame. Europos paveldo dienų idėja gimė prieš 40 metų Prancūzijoje. Per šį laikotarpį tradicija įsitvirtino ir sujungė Europos šeimą dar tvirtesniais saitais. Šių metų Europos paveldo dienų tema – keliai, tinklai ir jungtis. Lietuva, Latvija ir Estija jungia dainų šventės tradiciją, kurios šimtmetį šiemet mini Lietuva. Mes taip pat labai gerai žinome, kokia didelė yra kelio gale. Prieš 35 metus Lietuva, Latvija ir Estija sukūrė Baltijos kelią. Gyva 2 milijonų žmonių grandinė nusitriekė per 3 Baltijos šalis, taip pasipriešindama okupaciniam terorui. Baltijos kelias buvo mūsų kelias į laisvę. Šiandien savo laisvės kelią gina Ukraina. Šiandien mes padedame ginti Ukrainos paveldą, kultūros vertybės ir istorinę atmintį. Taip pat puoselėjame Ukrainos kultūros bei paveldo objektus savo šalyse. Juk Europa visada reiškia pagarbą įvairoviai. Būti europiečiu – tai būti savimi, bet kartu ir su pagarba bei atvirumu priimti kitą. Šiais metais mes, Europos gyventojai, švenčiame ne vieną ypatingą sukaktį. Prieš 75 metus buvo įkurta Europos taryba. Prieš 70 metų buvo priimta Europos kultūros konvencija. Tai tvirtas pagrindas, ant kurio stovi mūsų europietiška kultūra ir europietiškas paveldas. Šį pagrindą dar labiau sustiprino Europos paveldo dienos. Nuostabi Prancūzijos iniciatyva. Lietuva prie jos prisijungė prieš 30 metų. Leiskimės drauge kultūros keliais. Pažinkime ir atraskime vieni kitus. Sveikinu su Europos paveldo dienomis.